Thanks for noticing. Labas rytas, labas vakaras. Taip, šiandien pastatos ne 10, nebe nuo 12, kaip visą laiką, tai automatiškai turėjau keltis anksčiau. Bet nepajėgiau, todėl nepasportavom iš pat ryto. Reikės po paskaitos pasidaryti preso pratimus ir manau kojų pratimus. Kėlėme, viskas kaip ir gerai. Norėjome keltis 8, atsikėlėme po 9 gerokai. Reiktų anksčiau keltis, bet niekaip neprisiverčiu. Gal dėl to, kad tai nuo pirmo nakties miego dažniausiai. Tai darau todėl, kad dažniausiai darau namų darbus ir panašiai. Kalbant apie namų darbus, vakare pabaigęs epizodą parašiau scenarijų visą. O kai treška. Ir sprendžiu programavimo, šias užduotis neklystu. Tai va, tokios takelės teisės tais dalykais. A dabar apsirengėme ir judėsime į universitetą tada. Kale, jūs matot, antrą dieną iš eilės lietus lyja. Kaip negerai. Satas manas stovi dar. Dėjų gamybos paskaita. Vienas dalykas, kuris yra gal blogai, tai kad vakar bloką gavau copyrightą, ta prasme, autorių pažeidimą. Tikriausiai tiek ištrinti video per naują įkelt išėmus tą vieną dainą. Taip ir galvojau, kad dėl jos vis tik nes... Ai, lyja. Paskaita, turime autorių teisių pažeidimą. Jis nėra labai geras dėl to, kad nėra pasiekiama niekam žiūrėti per telefoną. Todėl reikia paimti dabar, pinti šitą būtent muziką ir sakykim šitą pasiimti dainą ir bus gerai. Toks yra tas montavimas. Jei kažkam įdomu, kaip dirbti su Premiere, sakykim, aišku, pilna tų yra tų pamokymų, bet tu pliusų pasdidini visą sekvensą. Tai kažkaip viskas lengvai tikrai dirba, pasikoreguoji maždaug kaip nori. Na, manau, bus viskas labai gerai dabar. Reiks dar pabandyti atitaikyti šiaip su visais tais, ką tai vadinama ta muzika, bet tikrai dabar labai nežaisiu. Su eksportinsiu jis šitą medžiagą, manau, bus gerai. Įvyko toks dalykas ir aš noriu, kad jūs negalėtų matyti tokį nors ir paprastesnį epizodą, bet jis tiek. Taip jau būna, kad kartais nutinka tokių prikolų. Anksčiau net baisiau būdavo palyginus negu dabar. Spaudi file, export media, įsirenki kokį maždaug nori. YouTube HD, 30 fps, kaip ir visą laiką. Ar reikia turėti aš tokį nusistatau visą laiką. Tada taip pasiemu. Tada spaudžiu EQ, man atidaro kitą programą visiškai. Nu, aš filmuoju 4K 30 fps, todėl renderinu kokia yra mano telefono kokybė. Būna kartais, aišku, užgribauja man, kai užmiega kompas. Jie viskas, dansenus išmė. Bet apsio, todėl dažniausiai paleidžiu šokį dar filmą, kad tai tu belė koks tai filmas, iš kokio aš turiu. Nenoriu, kad užmėgtų kompas. Tai va, šiandien epizodą temą padarysime tokią biškį ir kitokią. Šiandien kalbėjau ryte, kad parašiau scenarijų, todėl šiandien galime pasižiūrėti Aivaro vieną iš scenarijų, kuris buvo labai senais laikais, dar prieš... blogus ir prieš visus kitus dalykus, todėl, nežinau, pasidalinsiu jumis. Yra netgi du scenarijai, vienkime inspekcija ir film skriptas. Tai čia šitas skriptas, tai čia paranormal activity, kai matote kaip parašyta activity. The written by Aivaras Misiūnas, based on real story, maybe. Aivaras pasidėlė telefoną namelio stogo, telefoną, kiek matote klaidas Aivaro gražias. Papjovęs lentelės, susitvarko savo darbo vietą ir nueina link namų. Padialogai Aivaras. Lemsim telefonas tai namelio stogo. Simas, taip pasimgi nėra tai baisu, nors nežinau. Reikia. Tai davai varom, susirasim prozektorius. Kodėl vienas savo bus iššūkis, aš va pažengsiu. Ink naktinio matymo kamerą. Sėkmės. Tikėkimės neprišyks iš baimės. O kvaro, blam, reikia varyti greitai. Tas dialogas. Tiesiog toks afigienas, ne? Beveik tą patį žodis ir toksai. O kvaro. Nėra jokio ryšio niekam, tiesiog tragedija. Gerai, ragelis yra. Ragelis. Blam, dabar skaitau tai net tragiška. Na, kaip, nu, scenarijų tai prašyti, ja, cool. Kai matote gramatinių klaidų daugiau negu proto, tai galima suprasti, kad Aivaras tikrai dar nebuvo 11 nei 12 klasė, nes tuo laiku jau pradėjau biškį taisyklingiau rašyti viską. Blam, atėjau, buvo tada dingo, vėl atsirado, norėjau paimti, bet jis bėgo nuo manęs. Nu, čia teiviai puola, blam, mes esam susidūrę su juoda ranka, tikrai čia net niekis. Simas dings Aivaras. Simai, kur tu nežaisi su manim, blam, rimtai baik, nu, Simai, kur tu. Aivar pradeda traukti kažkas už kojas, kamera nukrenta, matosi kaip Aivaras yra tysimas taip tolyn ir užtemps ekraną. Tada rytas, mažytė dieną pasiema kamerą, pasižiūri į filmuotą medžiagą, insideda į tą ir išeina. Šiaip idėja, jei iš visius afigenai, visai gerai turėtų atrodyti, bet dabar, kai taip yra, tai tiesiog tragedija. Ta prasme, man tai baisu. Tie krinč momentai, kad tiesiog skaitai savo rašybą kokio jūsų devintojo gal klasėje, kada man asmeniškai tokius dalykus tikrai net gėda rodyti ir sakyti, bet nu, reikia gi. Kitas yra vienkėme inspekcija.
Šitą aš jums skaičiau visą scenarijų, tada kai lūžau net iš juoko, bet N18. Todėl dabar parodysiu visą scenarijų ir tas, kas yra saugęs, gali dabar skaityti, kas nėra saugęs, tikrai siūlyčiau neskaityti. Vaizdas nebus ilgas, todėl galite sustabdyti ir paskaityti Aivaro senas idėjas, kurios taip niekada nebuvo įgyvendintas, bet anksčiau buvo rimtas dalykas. Tai kaip pamatėte, taip atrodo jisai. Nežinau, paskaitėte ar ne, bet esmė yra tame, kad tikrai keiksmažodžių daug buvo rašyta, daug gramatinių klaidų. Ir skaitykit su gramatinėm klaidom, nesistengkite, prasme, taisyklingai skaityt, tada suprasite tą visą ikingumo prasmės. Ir įsivaizduokit, jei mes sukurtume visą šitą klipą, kai tiesiog su tokiom gramatinėm klaidom, ta prasme, tikrai tada turėtų ikingą būti, manyčiau. Nu, tame tai būtume kūrę, būtų galvoję, wow. Bet dabar, kai yra vaidotos šitais dalykais, tai automatiškai visi sakytų, kad copy paste. Toks yra tas gyvenimas. Tokia kaip ir lengva tema apie Aivaro senus scenarijus, čia toks prisiminimas ir jums parodymas ir vėlėtas lieka tas garsas taip daužo. Tikrai taip, žinau, ne visiems įdomu tokie dalykai, bet nors kažkokia tai epizodo tema. Žinau, kad va būtent tokie epizodai per ir daug nieko nesurinks, nes taip jos jau gaunasi, bet visai geriau nieko nieko. Pabaigai parodysim patį pirmą klipą, kurį kėlėme į savo Mizūnas kanalas, jei neklystu. Nu gal ne pirmas, bet vienas iš pirmųjų. Smekės, žiūrėkite. Wow, tie dar laikai. Ja, opa. Tag live. Taip niftėjom. Žinau, aš meniai įsivaizduojat, kaip anksčiau buvo. Ai, tokio figienai, toks dalykas, toksai, wow. Dabar žiūriu toksai, kids. Nebe patys buvo. Kai tada buvo gerai, dabar kažkaip jau tiesiog išaugi iš to. Nebebūna taip jau labai netriekinga ir labai įdomu, kad čia filmuot ar kažkas tokia. Bet visi, manau, tai patiria, jūs kad nors patirsite, tai dar to nepatyrė. Ir tai buvo Aivaras savo tiesiog epizodu, ne daily vlogu, o tiesiog epizodu. Ir šiandieną baigta šiam epizodu. Varysime tada į paskaitas, grįšime, tada darysime pamokas ir panašiai, nes reikia tiesiog viską pasidaryti. Tikiuosi mane ties to suprantat. Visgi padarėm kažkokią temą, ne tiesiog atkimarinom, sėdėjom ir nieko naudingo nepertikime. Turėsite įžvalgą apie tos scenarijus ir pasiūlysite juos sukurti ar kažkas tokio. Tikiuosi, jūs mane suprantat, ačiū jums už tai. Ir jau netrukus šiandien viskas. Šis epizodus tiesiog nežinau, žiūrėkite savo nuožiūrą. Tikrai nesiūlyčiau aš jums ten jų labai žiūrėti į tenai. Turite daug visokių darbų, bet jei neturite ten, sakykime, labai kažko ten veikti, norite tiesiog pabėgti nuo dienos rūpesčių ir kažkas tokio, tikrai galite pažiūrėti mano epizodus, siūlyčiau bent jau, nes tikrai išpalaiduoti galima. Kritikas gali būti daug už šiuos visus epizodus, kai esame barakė ir lietus lyja, bet mes ją priimsime vis tiek. Pasportavom, dabar figienai jaučiamės. Tai tiek neturi žodžių, ką daugiau pridurti. Darėme šiandien šoninių raumenų. Kamerą nemokui pertikti. Tai kamerą noriu parodyti būtent šios raumenis, kad kaip jas daryti ir net nesmat. Tada paėmėm, padarėm kojų varkiauto, kuris irgi buvo geras. Vieną pratimą dar nelabai suvokiu, ta prasme, kaip reikia, kai atsisėdi. Ta prasme, ir turi su rankom sukurt tą visą pasipriešinimą. Ta prasme, kai turi su rankom, ta prasme, taip stumtis į priekį ir tiesiog bandyti kojas ištiesti. Ir sunku šitą dalyką normaliai tikslingai išmokti, bet kai pajaudi kažkiek nors, tai tada labai lengvai viskas pasidaro. Taip sulenki ir tada taip stumi gražiai. Nu žodžiu, ten reikia labai dirbti ties šito pratimo, bet įmanoma. Nebekamu apie šios dalykus, ačiū, kad žiūrėjote, mylėjus visus ir susitiksime draugai rytoj. Yeah, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Nu ką, sudėtinam šitą epizodą, kiek čia beturime medžiagos, varome nusiprausti, tada namų darbų daryti. Peace out.